Treneri, sveikinimai su pergalė, tai ar skanus tas pirmasis atkastas pirago gabalėlis? Jo, bet jis toks trupinėlis, nes šiaip tai nieko, mes čia dar nieko neišsprendėm, nieko nenusprendėm, jeigu, sakau, būtų koks jau antros rungtynės, ar trečios bus, sakykim, tai būtų smagiau, bet dabar tai, nu, žengteliom žingsnį. Mušat varžovams ten, kur labiausiai skauda, atrodo, kad po krepšį jiems šiandien skaudėjo labiausiai. Na, tai visada ieškai tų situacijų, kur visada varžovui skaudžiau, tai kažkas gavosi, kažkas nesigavo, bet, na, aš manau, kad mes puolime tai išpildėm savo, na, bent jau kokių ten 70% tikrai galimybių, bet be abejo, šiandien nebuvo Mindaugo. Mindaugas mūsų buvo su ta statulėlė sėdėjo, su Grammy apdovanojimu sėdėjo ant suolo, tai jis, nu, tai natūralu, tai aš dabar mes čia šiais metais trečias žmogus gauna, tai šiaip faina, bet žinau, kad nei Karinė nesužaidė, nei Žygis nesužaidė, nei Mintė šiandien nesužaidė. Tai, nu, tai tiesiog tu gauni ir kažkur ten vis tau pasąmoniai baksi, klausyk, tu esi geras ir tu gali savo leis biškį čia pamandravot. Nu, va, taip, Mindaugas mūsų šia atrodė. Bet gerai, kad radau ko kompensuoti jį kitais momentais, kitais žaidimo, sakykime, niuansais ir kitais žaidėjais. Visada kelnio pabaigoje žaidėt, bet centrų. Visada. Jo, šiaip smagiai, nes tikrai buvo toks neramu, atrodo čia laimi liktai 10, 12, čia 14, bet tu žinai, kad jie turi tikrai neblogų metikų. Ir nu, teko priimti tokį sprendimą, kad jie mums negrįžtų į rungtynės. Tiesiog dėl to tas ir įvyko. Mhm. Kaip paaiškinti tokį faktą, kolega va minėjo, Amantas, jūs labiau patyrė, jūs labiau matė, bet vat vėl klaidų yra daugiau negu jų. 15-12. Mes vienu metu laiminėdami 15 ar 16 taškų išmetėm tiesiog 3 kamulius, va taip, va paėmėm, nu, kaip futbolistai iš jau. Aš buvau futbolo komandą treniruoju vienu metu, tu savo, sakau, nu maladėts, vienas ten koks Ronaldo, kitas Rivaldo, blemba, bėga ir nežiūrėdama Žygis metą į autą, arba ten Bryantas, nu mandravot pradeda. Tai tu gali prisidurnavot, čia jau atkrintamosios, čia gali per reguliarų sezoną, tai yra galvelės, kažkas minkštokas kartais galvelės, realiai tai truputėlį suminkštėja, kai maži vaikai, kaip sakant. Šiaip ir yra, visiems atrodo, o čia vyrai mušas. Vyrai, bet kai ateina tokie momentai, treneri, ką darom? Dabar treneri padėkit, mama, tėti, gelbėk. Tai, nu, mane tas erzina be proto, nežinau. Tai. Rodysim, vėl belsim per tos galvas. Bet, nu, tai sakau, tas pametimas, koncentracijos, nu, tai tiesiog varo į neviltį. Varžovų lyderiai sustabdyti, bet Ignas Sargiūnas pramušė konkrečiai. Gali dar varžovai kažko nustebinti antrą mačią? Aš manau, kad Ignas Sargiūnas jo sužaidė savo vieną, nu, tokių įmetė metimų, kur tikrai ten fantastika, wow, reikia pagirti už tą drąsą, už tuos metimus, bet tikrai mes nedovanotinai kai kuriuose situacijose gynėm tą patį Sušinską, jisai laisvas, keletą tritaškių metę, tai tikrai čia nebe kalėdos, nebe dovanų metas. Bet vat, nu kaip visi, plus 10, plus 12, ai kažkas nenubėgs. Nu tai vat, nežinau, mane stebina, atrodo, kad čia pas mus bernų yra žaidžiusių, nu tam atkrintamosiose play-offuose yra, kurie žaidė. Bet, nu taip kažkaip tai stebiuosi. Taip, aš žinau, kad mes turim susitvarkyti tam tikras situacijas. Mhm. Žinau, kaip tą padaryti ir manau, mes stengsimėms padaryti ir padarysim. Privalom tai padaryti. Aš tai dar Crawfordą noriu pagirti. Kaip nebuvę traumos pasiekmių. Bėga, šoka, krauna iš viršaus, vienas prieš vieną, nugarą prieš lekomą, kaip nori. Matot, yra tam tikri pliusai ir minusai. Ne, tu visą sezoną žaidi ir gauni traumą, tai tu kaip ir pailsi, nes mes tikrai turėjom sudėtingą laikotarpį, kur žaidėm ten per pusantro mėnesio, nežinau, ten 100 rungtynių, tai va tau. Ir Karinė galbūt ten kažkur kažkaip gavosi, aišku, jo traumą, ir Gecas paskui gavo, ir tas pats Bryantas, tai nu, tikrai mūsų šiais metais labai nelepino likimas, bet nu, kažkaip tai vaduojamėm šis. Bet, kaip sakau, jis palsėjo, jisai pakankamai dar jaunas žaidėjas jisai yra, nu kaip jaunimą turi mes. Čia visi sako jaunimo turi, nes Bryantui 24, tai jeigu ten kiti sako apie 24 metų, kad čia jaunimas, tai ir aš sakau, ir mūsų jaunimas, tai jisai greitai atsigauna. Sunkiau gal atsigaut būtų ten
kokiam ten Gecevičiui reikia pagauti ritmą, ar ten kokiam Runkauskui, bet kuriam kitam. O jam jisai palsėjus, jis gavo svarbiausia, kas pas jį atsitiko, tai viską sudėliojo į stalčiukus teisingai. Jis dabar vėl liko tuo į žaidėjų, kokio iš jį praeitais metais mačiau. Irgi po traumos. Tai jam viskas taip susideda, jisai bendravė su treneriu, treneri ką tą, jis net mane čia ramino vienu metu, treneri ramiai, sako, nesinervuokit. Aš ten kaukiau ant žygio ten už tą, sako, viskas gerai. Jo, tai jisai reiškiasi nurimo, jisai mato. Kaip sakant, jis kaip tas budistas kalnuose, jam ramu, visus mato, kaip kulka atskrenda. Kada pačiam iššau, tai smagu žyti tikrai. Tai galim pasidžiaugti, serija turbūt planuojat baigti Prienuose 15 dieną. Nežinau, mes planuojam važiuoti į Prienus kautis. Iš mūsų pusės turi būti karas tamai. Jeigu šitas dalykas bus, mes tada galime tikėtis teigiamo rezultato. To ir palinkėsim. Ačiū. Treneri, Ignas Sargiūnas rengia benefisą, bet serija pradėjo nesėkmę. Ko pritrūko iki pergalės? Manau, kad tokio didelio žiotažo čia mes nepadarėm, kad mes pralašėm rungtynės. Tai manau, kad aš labiau sakyčiau, mes nelaimėjom, nes šitoj serijoje tikrai favoritas aiškus ir nei šiandien Igno benefisas, kaip jūs pasakėt, nebūtų nepadėjęs, nes nuo pradžių rungtynių netėjom su teisinga mintim, nei su teisingom mentalitetų į rungtynės, bet šiaip paskaičiau tiesiai po rungtynių, kas iš mūsų komandos yra žaidęs tokioj stadijoje. Turbūt rimčiausiai tai vienas Egidijus Dimša. Tai yra natūralu. Turi suprasti, kad rungtynių metu tik tai mes galime veikti Juventusą savo energiją ir savo komandiniu kumščiu. Taktiškai mes jų neapžaisim, jie yra patyrę, psichologiškai jie yra tvirtesni. Šitoj vietoj mes tik galim savo energiją. Dėl to galim kalbėti apie šitas klaidas. Aišku, jie šiandien tritaškių net nemetė, padarė tik tai galbūt 12 asistų, bet viską individualiais veiksmais suvertė mums iš pokrepšio ir mes negalėjom atstovėti. Labai krito įkistas, ypač pirmo rungtynį dalyje. Viską metė iš polentos, kažkaip nebuvo tokių minčių pakeis taktiką, gal ten sustot 1-3-1 ar dar kokių mandrovonių sugalvoti? Ne, čia, aišku, mes be mandrovonių irgi, turbūt, kaip jūs sakot, mandrovonės, neapžaisim jų, reikia tikrai šito, bet man norisi iš vyrų, kad jie tvirčiau atstovėtų kiekvieną žaidėja, nes tai yra lemiamus, kiekviena kova, kiekviena gynyba, kiekviena ataka yra lemiama. Dėl to tas tvirtumas, parodymas, kas turi valdyti šitas rungtynės, charakteris, vyriškumas, šito aš pasigėdau šiandien. Su Žalgiriu išrotavot visą sudėtį, o čia kažkaip aštuoniesą bandėt ištemti. Gal reikėjo Roko ir Justino Jogino? Čia jau mano sprendimai. Kokie planai prieš atsakomą į mačą? Kokių kozirių turit? Grįžti namo, atsigauti, išanalizuoti tas tokias pigias klaidas, iš ko iš tikrųjų šiandien Utena gyveno ir namie su dviguba energija eiti toliau. To ir palinkėsim.